ugdymo meistrai. Sveiki, radio klausytojai, su jumis Lukas Benevičius. Norisi save truputėlį pristabdyti, nes kaip visada kalbamės apie ugdymą, tai yra ugdymo meistrai laida, ir sustabdyti dėl to, kad mes kartais taip skubam savo gyvenimuose, kad pamirštam netgi pamatyti, kaip auga ne tik medžiai aplinkui, bet ir vaikai. Ir turiu šiandien viešinę pasikvietęs, jos vardas Emilija, sakė, pasakyk Emilija, tai visi žinos. Nesakiau tai, sveiki, meluoja. Tai jeigu pagal balsą nepažino, tai yra Emilija Latėnaitė Beliaus, neteisingai. Kai dvigubos pavardės yra tai visada. Tai sakiau dėl to paprasčiausia Emilija. Ir kalbėsim su Emilija, kuri yra aktorė ir turi vieną sūnų, teisingai. Taip. Vieną bet sūnaus. Labai gerą. Visos mamos myli savo vaikus ir nori juos. Tikiuosi. Taip, tai kalbėsim iš tikrųjų apie aktorystę, santykę su ugdymu, bet galbūt ir paliesim kitas temas. Žinau, kad buvai mokytoja. Taip, aš. Ir turėjai įdomią patirtį. Atsimeni tą patirtį? Nu, žinoma. Aš tai vis dabar galvoju, kad aš gal net pradėjau labiau nuo ugdymo, nes prieš įstojant į aktorinį aš dirbau stovykloj, bet ne tai, kad kaip vadovė, man reikėjo sugalvoti visą programą su kolegė, klasiokė tuo metu. Tai ten kiek metų buvo, 18. Ir po to kažkaip visada šalia aktorinio buvo kažkoks ugdomasis darbas. Ir kol aš paskui studijavau psichodramą po aktorinio, galvojau apie psichologijos studijas. Ir visos tos žinios kažkaip labai kaupėsi ir padėjo perteikti tai, ką moku geriausiai, tai yra vaidinti, perteikti vaikam. Ir kaip išlaisvinti jų gebėjimą vaidinti, kaip jų raišką. Nes man pirmiausia vaidyba tai yra raiška. Ir to, ką aš mokau, nes aš esu dirbusi dviejose, atrodo, mokyklose. Susipinę patirtis. Dabar. Aha. Tai, nes aš paskui nemažai dirbau. Nes būna ir pakvečio turbūt taip, tiesiog jo, atvykti. Tai tikrai labai kažkokių projektų trumpo laikį būna, bet aš esu nemažai dirbus dar su vaikais turinčiais raidos sutrikimų. Tai čia buvo tokia irgi 5 metų gyvenimo etapas. Ir pradinėse mokyklose dirbau kaip teatro mokytoja. Tai buvo tikrai labai labai įdomu suformuluoti savo tą Ir valstybinėse, ir privačiuose dirbu, ir Dirbu valstybinėse su privačiomis, tik tai vat projektų kažkokiose rėmuose esu susidūrusi. Ir dabar, kadangi valstybinės mokyklos padėjo apsispręst, kad savo sūnų leidžia į privačią mokyklą, tai irgi vat teko dirbti ir privačioje dabar. Sūnaus mokykloje visai netikėtai. Dabar, aišku, tokį klausimą noriu užduoti, kuris gal prieš klausytojus nepatogu jį atsakinėt, nes, žinai, ta atskirtis tarp valstybinių ir privačių, nu, pas mus irgi Lietuvoje tam tikra prasme auga, ar ne, dėl įvairiausių priežasčių, bet o kodėl nei valstybinė vedi savo sūnų, o kodėl į privačią? Ar netradai tinkamos, ar kiti pasirinkimai lėmė? Ne, pirmiausia, dėl pačios formos, į ką įdėti tie geriausius ketinimus turinti žmonės. Tai, nes tikrai valstybinėse mokyklose man teko matyti nuostabių mokytojų, kurie ten daro nuostabius dalykus, bet pati sistema ir patys reikalavimai, man atrodo, kad prismaugia, apriboja ir privačiose mokyklose yra daug daugiau laisvės kurti tą mokyklą tokią, kokią tu nori. Aišku, pats mechanizmas gal yra šiek tiek paslankesnis, tai yra mažesnės mokyklos, tai yra nuo nulio pradedančios mokyklos, visaip kaip nuo nulio, tiek kolektyvo atrankoj, tiek direktorių galvos nuo nulio prasideda. Tai irgi svarbu. Tai va tai tikriausiai kažkaip. Tokių detalių visuma, bet toks dominuojantis žodis, tokia laisvė, ar ne, pasirinkimo laisvė. Taip, ir pagrindinis dalykas man turbūt buvo ne, kad būtų esmė procesas, o ne rezultatas. Man visiškai nesvarbu, kaip mokosi mano vaikas. Nu, ne visiškai nesvarbu, nu, faina, kaip mokosi. Keistai būtų visiškai nesvarbu, ar ne, bet. Padauginau. Bet man tai tikrai. Tai nėra
akcentas kažkoks. Ar ne? Tikrai, taip. Man vis tiek svarbiausia, kad jis nu, toj pirmoje klasėje išmoktų bendrausiu klasiokiais, gerai jaustusi, ten nebūtų patyčių, kad nu, išmoktų mokytis, kad mylėtų mokslą. Nu, tai man va tas vat, gal išmoktų mokytis versus geri rezultatai, nu, tai labai ryškiai nusvėrė tą pusę, kad išmoktų mokytis. Ir tikrai aš kartais stabdau save, nes turiu visai kitokią savo mokymosi patirtį ir kai matau, kaip mano vaikas reaguoja, tai gal kaip taip gali būti, atrodo, kai kurie dalykai jam tikrai sunkiai sekasi, bet tas noras ir meilė, nu, kažkaip vis tiek tai eina, daro, nepaisant klaidų, ir, nu, nuostabu, neįtikėtina. Kai prisimenu, sakau, save, kur jau kažkas nesiseka ir, ai, ir gėda, ir tada kažką ten bandai nusimuilin nuo to dalyko, ar gauni tuos ketvertus, ar ką ten daugus. Tai labai, labai daug dalykų. O atsimeni save, save mokykloje, visi turbūt atsimenam čia skirtingus galbūt epizodus, bet na, yra toks posakis, kad kiekvienas vaikas, čia aš ką tik sugalvojau posakį, kad kiekvienas vaikas turi bent vieną mokytą tokį, nu, vat, kurį prisimena su meilė, šiluma, jisai buvo daugiau negu mokytojas, ar ne, kur atsimeni ir tokio rožinių akinių tam tikrą prasme, tokia atmosfera, gerąją prasme, ar atsimeni savo tokį mokytoją? Tai tu turbūt galvoju. Koks jausmas dabar aplanko, kai juos atsimeni? Pirmas yra mano fleitos mokytis muzikos mokykloje, kur apskritai žmogus, kuris išmokė mane, kaip reik mokytis. Kad tai nėra dalykas, kur tu tiesiog ateini vieną dieną ir kažkaip jau turi tą gebėjimą mokytis. O va ta po 2-3 valandas pagrok šitą natelę, dabar šitą. Aha, dar kadelį, šitą. O dabar sujung. Gerai, dabar kita takto pusė. Ir štai va, po kokio pusvalandžio turim vieną taktą. Ir va tas nuoseklus kartojimas, ėjimas ir pamatymas, kad per darbą tu gali nu, pasiekti didelį malonumą. Nes iki tol man fleitos, nu aš fleitą grojo, kad man tai buvo didžiulė kančia. Ir toksai tiesiog laikas, kurį reikėdavo išbūti ir prabūti kažkaip tai. O vat mokytojas Marius Pukovas mane išmokė, kaip tu per didelį darbą gali pasiekti, kad gali pasiekti ir malonumą. Bet čia, vat įdomu, ar santykis, žinai, ta vieta, ar ir santykis ir tai, kad leidžia patirti tą mokymosi sėkmę, žinai. Viskas turbūt ten kažkaip atitiko kirvis kotą. Ir mokytojas tuo metu irgi buvo ką tik baigęs akademiją. Tai tarp jaunas, ar ne? Taip, bet ir padirbėjęs Ispanijoje irgi nugavęs kažkokios kito pasaulio. Tai visai. O kita mano irgi turbūt tokia gyvenimo mokytoja, kur kur vat, mokytas įmeta kažkokią sėklą, ar tu nu, užgyvo emocijas trūksta žodžių. Yra lietuvių kalbos mokytoja Rima Žemaitienė, Salomėjos Nėries gimnazijoje. Prieš eidama į tą pasiai pamokas irgi buvau prisiklausius gandų, kad ten kaip baisu, ten kiti net nesupranta iš viską, neišneka, ten kažkas jau nežmoniško. Ir tikrai tai buvo mokytoja, iš kurios pirmą, kas žinojo tokį žodį kaip kvestionuoti. Ir devintokam tai būna, kad tikrai, ką čia reiškia, ką reiškia. Bet tas požiūris irgi, kad tai na, pamoka nėra tas laikas, kur tu visai skiri tam, kad išlaikytum egzaminą. Tai yra, kur tu realiai kažko išmoksti, kažko pasisemi, kažko išini praturtėjęs. Man tos pamokos, tikrai viena gražiausių pamokų įsirigusių, kaip jinai skaitė poeziją ir apsiverkė. Ir sakė, atsiprašau, kažkaip galvojau, kad jau galiu, pasirodo, dar ne. Ir galvoju, kas, kaip ne, jinai buvo netekus vyro. Ir va tas va toksai susiejimas, kad ta literatūra, tai nėra atsiskaitimas teksto analizė, kad tai yra tai, kas tave kabina, kas yra kažkodėl tikrai ir svarbu. Nu, tas atsakymas, kodėl aš tą mokus, irgi atrodo visada svarbu, kai mokytas to nepamiršta. Ne dėl egzamino ir ne dėl kontrolinio, dėl kažko tokio aukštesnio. O du žmonės paminėjai, kurie nu, kažkokį įspaudą paliko, ar ne tavyje, kaip nu, žmoguje, asmenybėje, dabar reflektuojant nu, at, iš praeities į dabartį, ar ne, matai sąsajas, kad at, jeigu tie žmonės nebūtų padarę įtaką, būtum kitokia, ar ne, didelę įtaką padarė turbūt mąstymę,
na, taip kaip tarai pasirinkimus vertybiškai apskritai, moraliniais tam tikrais dalykais. Man gal tas irgi svarbu, iš šitų abiejų mokytojų sudės, kad tikrai, bet ką aš gal pasiėmiu pati kaip mokytoja, pagarba vaikui ir jo atsakomybės nepamiršimą. Mhm. Kad nu, tai visada vis tiek yra jo pasirinkimas, jo noras ir tu gali sudomint, bet negali priversti ir negali reikalauti. Dar kitą irgi galvo mokyti iš Balio Dvariono muzikos mokyklos Kristina Kuzmaitė, kuri kreipdavosi jūs visada. Į vaikus? Taip, ir tai būdavo irgi tokia gero starto pradžia, nes nu, irgi supratai, kad čia neatsiskaitimai bus ne kažkas, o truputį kitoks pas bendravimas, kad pas bendravimas buvo mokymasis. Tai vat, galvom, aš savo būrelėje irgi visada pradėdavau nuo paklausimo, kaip vaikai norėtų, kad aš juos vadinčiau. Ir tai labai irgi puikus klausimas, daug ką diagnozuoti apie patį vaiką. Aha. Nes iki, aš pasakydavau irgi, kad nu, esu Emilija, norėčiau, kad kreiptųsi mane tu, gali vadinti vardu, būtų labai malonu, bet ir tada, nu, kaip kas pasisakydavo, vieni jūs, kiti tu, ir jau kiek metų praėjo, bet labai gyva, kai viena mergaitė sakė, o aš norėčiau, kad mane vadintumėt ponia Viktorija. Tai, jai, jinai jau paauglė ir kažkaip vis bendravom, bet nu, ponia Viktorija, taip ir supratai, kad, nu, turi tikrai unikalų vaiką būrelį. Tiesiog, taip kaip norėtųsi. Tikrai, nu, jeigu klausiu, kaip norėtųsi. Nu, taip norėtųsi. Nu, aišku. Ir ta laisvė, ir drąsa. Geras. Super. O grįžtant arba einant prie aktorystės, kuri yra, nežinau, kiek tavo gyvenimo dalies sudaro, bet jeigu 100%, tai turbūt didžiąją dalį sudaro. Ar ne? Nu, kaip kada dabar? Dabar tai jau mažiau, nes karantinas, ar ne? Tai, bet irgi vis tiek, nu, tai ta profesija, kur viskas apie tai sukasi. Ja. Kažką darai ir analizuoji, daug, kaip pritaikyti labinius. Daug laiko, ar ne, tam skiri ir mastai apie tai, ir taip, apie vaidmenis, ir apie detalės, apie tai, ką nori stiprinti, technika, balsą, ten, nu, krūvogi dalykų, ar ne? Ar du klausimai. Pirmas, ar kiekvienam vaikui verta pereiti mokykloje, nebūtinai mokykloje, gyvenime, galbūt vėliau, anksčiau, va, tokio aktorystės, tam tikras patirtis. Tikrai tai. Ir kas... Viskas gerai. Tai, ir aš galvoju tada apie mokytojus, ar kiekvienas mokytojas turėtų aktorystės gebėjimus turėti. Bent jau bazinius. Aš nebūtinai. Manau, kad visi mokytojai turi, vienokius ar kitokius turi. Pavyzdžiui, daug mokytojų skundžias balsą, ten, nu, dažnai skauda gerklę, dažnai ausis. O, jau aktorių kiek skauda, ir kiek gimsta, ir kiek ten, tai čia, manau, psichologiniai dalykai. Psichologiniai. Susijungimas su savo kūnu. Mm-hmm. Bet tas, vat, kad aktorinis yra nuostabus įrankis dirbant su vaikais, klasės formavime, vaiko daugybės gebėjimų ugdymių, už ką, pavyzdžiui, irgi didelį pliusą uždėjau savo vaiko mokyklai, kažkaip, nu, tiesiog aš pristatinėjau savo profesiją klasėse. Ta. Ir trečiokai labai buvo užsikabinę, jie mokėsi dramą, nu, apskritai, kaip žanras. Ir patys sugalvojo, kad jie nori vaidinti. Hmm. Ir mokykla irgi taip lankščiai pasižiūrėjo ir pagarbiai įvertino vaikų motivaciją ir jų poreikį, kad, nu, aš pradėjau su jais kurti spektaklį. Geras. Ir, bet tai buvo tikrai gaila, kad karantinas tą sustabdė procesą. Bet o kaip tai vadino spektaklis? Nu, tai dar nesivadino, dar gal tikiuosi, gal bus dar atrasit kažkada. Atrasit. Gal grįšit prie to. Nežinia dabar, sakau, čia gyvenam nežinioj. Bet sakau, kai tu matai, kaip pirmas dalykas teksto analizė, antras dalykas pamatyti, kad tai irgi realiai kas tas dramos kūrinys, kad ne tik parašytas, bet kaip atrodys, kai atgyja teksto interpretacija, susiklausimas, nes irgi ten, pavyzdžiui, mergaitės atbėga į klasę, nu tai skaitai, keturi personažai šneka. O kad realiai scenų šnekėtų keturi personažai, tai tu turi, būdamas trečiokas, gebėt girdėti, bet ir pats sakyti, tai yra, nu, absoliučiai toks grupinis sunkus pratimas. Mm-hmm. Tai ten, sakau, nu, labai daug gražių dalykų vyko. Ir plus, ką tu nori visada įdėti į tą tekstą. Kad viskas, ką tu darai, nu, tai yra dalis tavęs, kokį tu nori tą personažą sukurti.
O kaip planuoji, nes pati vat, ir spektaklį kūrė, nu dabar sustojo truputėlį su vaikais ar ne, dėl karantino, kai dirbai mokytoje, dabar vis tiek irgi ugdai vaikus, savo augini vaiką. Kai ruošiesi kažkam, apie ką galvoji? Nu, ta prasme, kaip tu ruošiesi dirbti su klase, dirbti su grupe, apie ką mąstai, kam skiri dėmesį? Apie klausimus, kurie padėtų patiems vaikams susiasmeninti tai, ką jie daro, ir rasti atsakymus, kurie jam kyla, ir apie atmosferą, kuri padėtų kurti, girdėti ir būti čia ir dabar. Turbūt tas labai svarbu. O čia ir dabar, čia turbūt ne tik aktorystai, ne tik ugdymo procese. Čia gyvenime. Ne, čia gyvenime apskritai svarbus dalykas, ar ne? Taip. Kėbėt būti čia ir dabar, reflektuoti iš čia ir dabar ateitį, praeitį, save dabar, nu, kūną, protą, kitus dalykus, ar ne? Svarbus momentas. Ir man atrodo, aktorystai, kai aš pats nesimokiau aktorystės, bet kiek suprantu, kad aktorystai labai daug dirbama su tuo. Kaip būt čia ir dabar, ir iš čia ir dabar, tam tikra vaidmenė, ar ne, įlipti, būti jame, išgyventi jį. Taip. Tai yra pati esmė, kad tai, kad tu vaidini, būtų gyva, tai turi būti čia ir dabar, kaip ir gyvenimas. Nu, mes dabar sėdim, klausom, žiūrim visos mūsų antenytės vienas į kitą scenui, arba prieš kamerą būna, kad įvyksta melas, kai atėnė jau pasiruošęs, susigalvojęs, kaip bus, o šneki su partneriu, tu jo neįgirdi, nei matai. Tada ir ne tik ir žiūrovas, kad tai iš tikrųjų tarp jūsų kažkas vyksta. Tai čia negerai. Aišku, negerai. Čia blogas pavyzdys, kaip nedaryti. Taip, nu, nes vis tiek turi būti ta sceninė tiesa, kad vis tiek turi būti čia ir dabar, kad aš turiu girdėti ir turiu girdėti kaip pirmą kartą. Ir nesvarbu, kad aš jau ten 100 spektaklį vaidinu, bet man tas tekstas turi būti naujas. Ir mano motyvacijai pasakyti, o tai irgi, jeigu aš išgirstu naujai, ką sako partneris, pirmą kartą, tai nuo to man gimsta ir impulsas pasakyti mano tekstą. O jeigu aš jį tiesiog sakysiu, tai nu, jokio jausmo žiūrovai tai nekels. Nu, aišku, gal ten, kad gražiai intonuoja. Ta, ar... Žinai, jeigu įprasta laida čia būtų, tai aš klausiu, ar tenka improvizuoti, aišku, kad tenka improvizuoti, nu, kai tu pasakai, ten pasako kolega kažką ar ne, kitas personažas, tu kažką jau kito sakai, ne tai, kas buvo suplanuota, dėl to, kad jauti, kad nu, čia labiau tinka, tai čia taip, faktas, žinoma, kad to būna ir taip, ir čia priklauso turbūt ir nuo režisieriaus, kaip jisai pažiūri, nu, tai visą mes tai žinom, tai aš šito neklausiu. Gerai. Nes man įdomiau, žinai, dar suprasti... O tie klausytojai, kurie mūsų klausosi, ar ten tėtis, ar mama, ar mokytojas, ar mokytoja, vat kaip jie tą, apie ką mes dabar kalbam, vat palėtėm tokius svarbius dalykus, tokius empatiją, žinai, įsiklausimą, išgirdimą, nu, tokio, atrodo, kad baziniai dalykai, žinai, ir aš dabar taip žiūriu, vat pasižiūrėkim ne į mūsų pokalbį, bet palyginkim pokalbį su... medija, ar ne, kas komunikuojama apie švietimą, apie ugdymą, nu, atrodo, kad čia praraja tarp tų dviejų dalykų, nes dažniausiai dabar, pavyzdžiui, vien bangos apie egzaminus kalbėti, žinai, taip toliau, nu, tokius dalykus, kurie kontroliuoja pačią sistemą, bet ne apie dalykus, kurie, žinai, kuria santykį, kuria tą patį išmokimą, mokymasi ir taip toliau, ir vat, kaip tu jautiesi visame šitame, žinai, santykėje su... Man gal sunku truputį būtų atsakyti, nes aš nelabai žinau tų visų diskusijų. Aktualijų, ne? Bet ką irgi esu patyrusi, galiu tik savo tokią labai labai subjektyvę patirtim pasidalint, kad man pasirodė, kad tikrai gerokai yra sureikšmintas mokymasis rezultatai Lietuvoje ir ypač per karantiną tas kažkaip pasirodė, kad čia, kaip čia, nu, taigi galima, kad atsikvėpti ir kitais metais vėl pradėti, ir nieks nuo to blogai nebūtų, nesustotų. Jeigu čia tik apie rezultatus, ar jo labiau, nu, kad paaugliai, tai irgi, nu, tokie žmonės, kurie mokytis, jeigu jie moka mokytis, jeigu yra išmokę mokytis, nu, tai easy, laisvai gali ir be mokytojų kompiuteryje. Bet
sakau, bet man mokykla ne, nu, ne apie tai. Nu, tai yra apie daug ką? Daugiau tas mokymasis. Apie ką turėtų arba galėtų apie arba yra? Apie išmokymą, būt su žmonėm, mokytis, pirmiausia, savęs pažinimas, savo poreikių, koks būdas yra man mokytis. Vat irgi, ko man pasirodė, kad gal šiek tiek trūko tose mokyklose, kuriuose dirbau, to vaiko skatinimo suvokt, kaip jo kelio, jo mokymosi kelio, jo specialių poreikių. Taip čia tai vėl turbūt gal toksai klišinis pasakymas, tie specialieji poreikiai, bet mes visi jų turim. Individualus galim sakyti poreikiai. Taip. Personalizuotas kažkoks mokymasis. Ir dirbai dar kažkaip pradžioje pasakė, kad su raidos sutrikimais dirbai. Gal, kokia ten buvo patirtis? Kitokia? Ar tie patys principai ryšio užmezgimo? Vis ten turėjau nuostabių mokytojų, kaip klausyti ir girdėti ir matyti. Nes, daugiau kantrybės? Pirmiausia, įsiklausimo į vaiką, nes nu, kai kurie buvo vaikai nešnekantis. Ir, bet mes visi šnekam. Tiesiog, kad va, mano užduotis buvo atrasti, nu, pamatyti, ką man sako, atrasti, kaip su to žmogum bendrauti, komunikaciją, per ką. Per švilpavimą, per ritmą, per judesį, per šokį, per spalvas, per nuo iki. Ir, pavyzdžiui, man labai padėjo psichodrama. Tai yra tikrai nuostabus metodas. Gaila, kad Lietuvoje jis taip dar neplačiai žinomas. Kaip formo teatras kažkas to. Psichodrama yra psichoterapijos kryptis, bet ten labai daug yra... Išgyvenimo grupiai per teatrinius metodus. Jo, simbolis, veiksmas, judesys ir kad visa tai yra asmeniška ir tai nu, yra informacija, mums sakoma. Aš tai atradau... Kurią mes galim mokytis, ar ne? Taip, atradau tai Lenkijoje, jie turi įkūrę teatrą žmonių su raidos sutrikimais, suaugusi, bet jie vaidina ten Kafką, Čechovą. Ir būtent psichodramos metodu ta informacija ten, kad ir perskaito, pavyzdžiui, pastraipą ir sako, parodik judės arba scena, vat, ką tu jauti, ką tu tai reiškia. Ir tai buvo nuostabu matyti, kaip žmonės drąsiai eina ir reiškia save. Ir aš nesuprantu, ką jis ten konkrečiai padarė. Pavyzdžiui, ten vaikinas su Dauno sindromu pasikvietė vieną merginą lietuvę, atėjo prie sofos, jisai davė medžiagą, atsistojo skirtingose sofos galose, laikė tą medžiagą, žiūrėjo vienas į kitą, uždengė sofą, pažiūrėjo ir išėjo. Verkė visi. Geras. Ta prasme, irgi ten kas, kur, kaip, apie ką. Nu, bet tiesiog, va, jam tai pasijautė, kad ta medžiaga yra apie tai ir jis tai... Mes visi, man atrodo, kad va, irgi mano užduotis kaip mokytojas kažkaip tiesiog padėtam žmogui nutiest kelią į išorę. Visos tos gausybės, kas pas mus visus konkuliuoja viduj. Ačiū tavo, Emilija. Taip norisi tęsti, žinai, tą kelią tęsti, tai kviečiu klausytojus tęsti, padėti, nusitiesti tą kelią patiems kartais įsitraukianti tą kelio tiesimą, ar ne, vaikams ir ne tik vaikams, apskritai vieni kitiems. Vai, mokymasis nesibaigia niekada. Visą gyvenimą trunka, tai ačiū tavo, Emilija. Kalbėjom apie aktorystę, ugdymė ir ne tik, jeigu tik dabar įsijungiat, pasiklausykit įrašo, kurį galite rasti žiniuradijas.lt, archyve, ugdymo meistrai laidoje. Kalbėjom su Emilija Latėnaitė Bieliauskine. Iki susitikimo ir gražios jums likusios dienos. Iki. Ugdymo meistrai.